Sveiki. Vasara eina jau į galą ir turbūt dabar daugeliui tevelių, kurių vaikučiai šiais metais pereis į naują svarbą etapą, tai yra eis arba į darželį, arba į mokyklą, jau pradeda kažkiek nerimauti ir galvoti, kaipgi čia bus, kągi čia daryti, kad geriau pasiruošti, o galbūt nieko nedaryti. Tad galvoju, kad šiandien tikrai labai aktualu pakalbėti šią svarbią temą, tai yra vaiko išėjimas į darželį arba į mokyklą. Šiame video kalbėsime bendrai tiek apie darželinukus, tiek apie mokyklinukus, kas bus svarbu vieniems arba kitiems, tiesiog išskirsime. Visų pirma, norėčiau paminėti, jog šis etapas yra, būna ne tik adaptacija vaikams, tačiau taip pat ir adaptacija tėvams, kas yra taip pat labai svarbu. Ir kartais tenka stebėti, jog tėvam galbūt net labiau reikia pritapti ir adaptuotis negu vaikams. Aišku, būna įvairiai. Tad galbūt pakalbėkime apie tai, kokia yra pačių tėvų įtaka ir jų jausmų įtaka. Ir reikėtų pastebėti, kai mes norime, kai jau leidžiame vaiką į darželį ar į mokyklą, kaip mes patys jaučiamės. Be abejo, ką mes įsakome, bet taip pat ką jaučiame, ko neišsakome. Kadangi vaikai išties labai gerai jaučia tas vibracijas ir labai gerai jaučia mūsų jausmus ir neišsakytas mintis. Ir jeigu mes labai pergyvename ir galvojame, kaipgi čia bus, betgi mano mažiukas, kaip jis ten, galbūt jo nesupras, galbūt jį muš, ar galbūt bus kažkas negerai, vaikas tą jaučia ir jis galvoja, ten kažkas tikrai negero laukia. Tad pirmas dalykas, ką mes turėtumėm padaryti, pasistengti atrasti būdus, kurie mums padeda atrasti ramybę ir padeda nusiraminti. Kasgi galėtų tai padaryti, kas galėtų padėti? Be abejo, apskritai darbas su savimi, relaksacija, savo minčių peržiūrėjimas. Tačiau kas liečia būtent išėjimą į ugdymo įstaigą, tai visų pirma reikėtų pagalvoti apie tai, kad darželis ir mokykla yra labai svarbus vaikui. Ir į darželį mokyklą neina vaikai dėl to, kad mums to reikia ar kažkam, jie eina dėl to, kad vaikui to reikia. Ir į darželį kartais tėvai galvoja, kad vaikas vedamas dėl to, kad jis neturi kur leisti laiko. Tačiau tikrai ne. Vaikas eina į darželį, nes jam reikia išmokti čia tikrai svarbių dalykų, išmokti įgūdžių, asmenybės savybių ir jam šis etapas yra tikrai svarbus ir reikalingas. Tad mes turėtume nusiteikti, jog šiame etape mes tikrai turėsime būti šalia vaiko, padėti jam, padėti išgyventi emocijas, būti jo pusėje, tačiau neužgošti jo jausmų ir jokiu būdu nedaryti per daug už vaiką. Ir tų užduočių, kurias vaikas turi išmokti, nedaryti už jį. Kitas svarbus dalykas, ką mes taip pat galėtumėm padaryti, kas mums neštų didesnę ramybę, čia galbūt labiau skirta mamoms, tai jog leistumėm į darželį vesti vaiką tėčiui. Gana dažnai būna taip, jog tėčiam būna ramiau, jie jaučiasi šioje vietoje ramesni ir tas labai atsispindi vaiko jausmuose ir vaikas žymiai ramiau pasilieka darželyje ar taip pat mokykloje, naujoje vietoje. O kai vaikas ramesnis, mes taip pat jaučiamės ramesni. Kitas dalykas, kai mes susidursime su vaiko nerimu, su vaiko ašarom, tai reikėtų suprasti, kad tai yra natūralus dalykas. Kiekvienas iš mūsų, kai mes einame į naują vietą, darbą, kad ir išvažiuojame į kelionę, mes kažkiek nerimaujame, o kartais stipriai nerimaujame. Tad pagalvokime, jog vaikas, kuris visą gyvenimą ir didžiąją laiko savo gyvenimo gyveno vienaip ir dabar staiga viskas keičiasi. Tad natūralu, kad jam kyla nerimas ir nereikėtų bijoti jo, tiesiog reikėtų padėti susitvarkyti su tais jausmais. Ir kai visą tai mes jau stengiamės padaryti, taip pat yra labai labai svarbu bendrauti ir bendradarbiauti su mokytojom ir su auklėtojom. Kadangi vaiko
na, pasaulis turi būti kiek įmanoma vientisesnis, kad tos taisyklės, kurios galioja namuose, būtų ir darželėje ir mokykloje, kurios yra darželėje mokykloje, būtų namuose. Tad kai mes bendraujame, mes bendradarbiaujame, mes randame bendrus sprendimus, galbūt pamatome silpnas vietas, mes galime kartu tą žymiai geriau įveikti. Kaip paminėjau apie silpnasias vietas, reikėtų iš tiesų stengtis, jeigu matome, kad kažkas vyksta negerai, stengtis pamatyti, kokiagi ta silpnoji vaiko pusė. Kas vaikui nesiseka? Ar jam nesiseka palaukti? Ar jam nesiseka draugauti? Ar jam nesiseka save išreikšti ir dėl to jisai stresuoja? Ir ne tiek žiūrėti, kad na, vaikas stresuoja, tai yra blogai ir mes jau ten nebeikim, bet pasistengti atrasti tą silpnąją vietą, ją ugdyti, pastiprinti ir stebėti, kad kaip tas keičiasi ir kaip įtakoja vaiko savijautą ir buvimą toje ugdymo įstaigoje. Na ir kai mokame vaiką ar ugdome jo tą silpnesnę vietą, labai svarbus dalykas yra, jog mes ugdytumėm vaiko bendrą gebėjimą, bendrą įgūdį, ne tik na, kažkokį konkretų veiksmą, kurio jisai liktai tuo metu nemoka. Na, pasakysiu pavyzdį. Tarkime, jeigu vaikas nemoka susiorganizuoti savo užduotėlių prie stalo, ar ne? Mes galime išmokyti jį, tam tikrą prasme, iškalti, kaip būtent tą užduotį susiorganizuoti ir atrodys liktai viskas gerai. Tačiau esmė yra ne tame, jog vaikas nemoka konkrečios užduoties. Esmė apskritai vaiko organizaciniai įgūdžiai pagal jo amžių. Tai yra ir savarankiškumas, ir savikontrolė, ir panašiai. Tad labai svarbu, jog mes matytumėm, kokio bendro įgūdžio vaikui trūksta ir tada galėtumėm jį pastiprinti. Na ir apskritai, mokant vaiką ir ruošiant vaiką darželį ir mokyklai yra labai labai svarbu, kaip mes įprasminam ėjimą į mokyklą ar į darželį. Kartais būna, jog mes patys to nesuprasdami sakom, na viskas, atsibodo, nueisi į darželį, pamatysi, ten nebus tokių dalykų, išmokys tave, kaip reikia elgtis. Arba, nu, pamatysi, nueisi į mokyklą, baigsis tau tos katino dienos. Na, ar kažkokios panašios frazės. Tad tokiu būdu mes patys nejausdami mes programuojame, kad ten bus blogai, ten bus nieko gero. Tačiau jeigu mes pasakosime apie tai, kaip ten yra smagu, kaip ten yra faina, kiek mes visko galime įdomus išmokti, atrasti ir kad tai yra labai svarbus etapas, tikėtina, kad vaikas visai kitaip žiūrės ir noriau pasiliks. Arba jeigu mes nesakysime, kad ačiū Dievui paliku, išeinu, galėsiu pailsėti. Tai vaikas supranta, na lik mes jį kaip ir norim truputį atsikratyti, ar ne? Bet jeigu mes sakysime, kad na štai ateisime į darželį, per tą laiką aš nueisiu, padarysiu taip pat įdomų savo darbą, ateisiu ir mes tavim pakalbėsim, kasgi gero šiandien nutiko. Vėlgi prasmė gerokai kitokia. Na ir dar vieną svarbų dalyką, galbūt pradžioje pamiršau pasakyti, kad kai mes einame į darželį ir mes matome, kad vaikas galbūt daugiau stresuoja negu kiti, tarkim daugiau verkia, sunkiau atsiskiria, ar turi kažkokių kitokių tokių negatyvių jausmų ar kapriziukų, labai svarbu yra tiek sau, tiek vaikui nelyginti jo su kitais. Nes nesakyti, o pažiūrėk, kaip Jonas eina, o tu ką negali, susijungtų, ne? Arba, o vat jisai tai normaliai atsikelia į mokyklą ar į darželį, o tu, kažkoks tu tinginys. Atrodo lik, kaip ir nekalti žodžiai, galbūt mes kartais įgavom, kad paskatinsim pasitempti, bet iš esmės tai tikrai vaiką priešingai demotyvuoja ir jį pažemina ir jo motyvacija tikrai tampa žymiai mažesnė. Ir tuo pačiu savo galvoje pasistengti nelyginti vaiką su kitais, negalvoti, kaimynės vaikas tai vat normaliai sueina, mano tai visada sužeis. Jeigu mes taip matysime vaiką, vaikas tada jaus ir situacija tikrai bus sunkesnė. Tad jeigu mes matom, kad vaikui sunku, mes turim aiškintis kodėl, ir turim padėti jam išgyventi tą jausmą, priimti, taip yra, tai yra dabar natūralu, ir tiesiog pažiūrėkime, ką mes galim padaryti, kad jam šiuo metu būtų lengviau. Na ir pabaigai,
iš tikrųjų yra svarbu, jog prieš ruošiantis eiti į darželį ir į mokyklą, jau kurį laiką, na, rekomenduojame bent 2 savaites, mes įeitumėm į tą patį ritmą, tą patį režimą, koks yra darželyje ar mokykloje. Na, nes įsivaizduokite, visgi atostogos yra tikrai laisvesnės. Mes miegam, kiek norim, keliamės, kada norim, dažniausiai, ar ne, pietų, ar pamiegam, ar nepamiegam, valgom kartais taip, kartais senai. Vaikų gal ir tokia didesnė laisvė. Iš kitos pusės tas vėlgi nėra labai rekomenduojama, nes vaikui įneša nemažo chaoso. Bet ypatingai ruošiantis eiti į ugdymo įstaigą, kur yra, na, tvirta dienotvarkė ir režimas, reikėtų tą patį režimą sudaryti ir namuose, nes tada vaikui būna aiškiau, saugiau ir jam būna lengviau pereiti. Nes, na, jeigu vaikas atsikelia kada nori, tarkim, 10 valandą, o staiga reikia pradėti kelti 6 ar 7, tai jam galvelėje gali sudaryti, na, tikrai asociacija, kad mokykla ir darželis yra blogai ir aš ten neisiu. Galbūt jis to nepaaiškins, bet automatiškai jam bus sunkiau. Arba nuėjęs, na, jis bus daugiau pavargęs, jis blogiau jausis, jisai pats nesupras, kodėl.